Pamokos tema – Juozas Aputis. Šūvis po Marazino ąžuolu. Juozas Aputis – iškilus modernios psichologinės novelės, lyrinės prozos kūrėjas. Trumpai aptariant Apučio biografiją, reikėtų paminėti kelis svarbesnius momentus. Pirmiausia, jis baigė Vilniaus universitetą – lietuvių kalbos ir literatūros studijas. Daug dirbo įvairių literatūros laikraščių ir žurnalų redakcijose. Buvo Lietuvos rašytojų sąjungos narys.